Sveikinu varžovą, buvo gerai pasiruošęs tam rungtynėm, pelnytai laimėjo, geras teisėjimas buvo, reikia pažymėti. Na, mes gal buvom, tris rungtynės žaidė mestijų, gal tas biškelį nespėjom atsistatyti, kelių žaidėjus sirgo, bet iš tikrųjų mes neišnaudojom savo kozirių, kuriuos mes blogai jūs išnaudojom, aišku, buvo gera varžovų gynyba. Mes klydome pačiuose savo deriniuose, juos neteisingai išpildydavom. Na ir sakau, pritrūko šiandien sveikatos kai kuriam žaidėjom, kurios pas mus jau buvo atsidarę kaip lyderės, jos ypač kaip buvo pastatyta aikštė, mes neužtaikėm prieš aikštės gynybą. Tai dar kartą sveikinu varžovus. Kas tada nepavyko, kad perlaužti? Paprasčiausiai reikėjo pasinaudoti to, kas buvo. Varžovas jau buvo ant menčių, ta prasme, kad nebebuvo Kockytis, kurį darė visą pagadą. Neturėjo ūgio tokios persvaros, kaip mes turėjom, ką mes galėjome. Mes iš pokrepšio laužėm, negalėjome mest gerų metimų iš pokrepšio. Neteisingai judėjom, paprasčiausiai. Nebuvom komanda, kas liečia komandinius veiksmus. Šarauskaitė su Sakevičiūtė vienam penkite. Ar nėra pražatinga prieš aistę žaisti tokio didelio penketų kaip jos? Mes su to penketu ir esam laimėję, du kartus buvom laimėję, ta prasme. Ir aišku, ateina dar psichologinis momentas, kada tu esi du kartus laimėjęs, o ten tik buvo mūšiai, o čia buvo karas, karo pralaimėjim. Taip kad mes bandėm ir su mažesniu penketu žaisti. Čia viskas buvo padaryta, bet žaidžiant tuose pozicijose, kada ir mažesnių žaidžių, tai vis tiek reikia įmesti. Arba iš pokrepšio, arba taip. Ir klaidų padarom paskutiniu metu labai daug. Tokių klaidų, kurios yra, kaip sakyti, technikos klaidos, ar žingsniai, ar perdavimas kamuolio. Aišku, galima nurašyti, kada yra aktyvi, agresyvi gynyba, bet yra tokių mūsų perdavimų, kurie be jokios gynybos, be nieko, neapskaičiuotas perdavimas, arba jisai yra nelogiškas. Vieno žodžiu, šiandieną nebuvo mūsų diena. Klaudijo, kur yra tokia stipri rotacija žaidėja, šiandien žaidė... Na, jo pradėjo, mes Klaudiją išleidom, bet iškart prasideda žaidimas per ją puolant ir neapsigynė jinai, užpulti polimą irgi nega vyko, mes pastatėm ant kitų žaidėjų. Vienas rungtynis ir šešiesią gali laimėti, bet iš tikrųjų, aišku, čia yra jauna komanda. Ar paimsime Miknaitę, ar paimsim Klaudiją, ar paimsim Zabotkaitę. Taip, kad ne visada ir psichika suveikia taip stabiliai, kaip turėtum šito laukti, tikėtis. Miknai turėjo tik 8 minutės, bet buvo iš jos ta energija, ten kybo jinai prieš Santą irgi. Kiek esate patenkintas jos tą, ką jin duoda? Kaip jin atsiduoda žaidimui su visą širdim, tai tikrai esu patenkintas, bet kaip kartais trūksta jos tokio apsvarstytų, apgalvotų veiksmų. Sibelia į chaosą. Nu, vienu žodžiu, ateitis yra tikrai prieš ją, kaip jinai dirba, kaip visa kita, bet... Ne, ateitis jai priklauso. Ačiū treneriai. Ačiū jums irgi. LSMU vyriausiasis treneris, nežinau, visų pirma, ar komentarą, ar apie tai, kaip tas kostiumas šampano purslose? Vėl reiks nešti valyklą, nieko. Iš tikrųjų, sveikinimai savo komandai su pergale. Labai emocinės rungtynės, tikrai. Taip, kalbant apie pačias rungtynės, tai džiaugiuosi žaidėjas, laikėmės plano, galima sakyti, visas rungtynės. Tai reiškia, kalbant apie polimą, atakavom to žmonės, kur reikia, kaip buvom ir susitarę, vėl gynyboje gale galbūt teko keis gynybos sistemą, bet vėl tai mus pagelbėjo. Rungtynės tikrai fiziškos, daug pražangų, vėl turėjom problemą, sakau, su komandiniam pražangom, nemažai žaidėjo, jo, penkias asmeninės pražangas, bet, sakau, džiaugiuosi komandos charakteriu, fantastika, tikrai. Jau tokioj, kaip sakau, buvom galbūt mažoji dobelį, bet galbūt gynybos pakeitimas, šiek tiek pačių žaidėjų nusiraminimas, vėl lėmė pergalę, nes žaidėm prieš tikrai stiprią komandą, manau, šiais metais, lyginant su praeitais, tikrai nebuvom favoritai. Ir dar smagiau yra įrodyti, nesant favoritų, kad tikrai viskas lemia 40 minučių, ypač tokiose taurėse, kai yra iš vienų rungtynių, tai, sakau, fantastika,
viena turbūt didžiausių karjeros pergalių kol kas, kuri yra pakankamai trumpa pas mane, tik vėl treti metai kaip vyriausias treneris, bet tikrai labai svarbi, nenuvertinant tikrai praeitų metų, bet šiais metais emociškai buvo tikrai turbūt sunkiausios rungtynės. Buvo pabėgę per 15 taškų jau antrajam kelinėje, kas tada nutiko, kad nepavyko išlaikytas persvaros ir galbūt ramiau užbaigti rungtynės? Vėl sakau, šiek tiek galbūt išsimušėm iš plano, tiek gynyboj, tiek polime. Kaip sakau, ypač tos pražangos, kurias mes padarėm, turėdami jau 5 komandinės, vėl nesilaikėm to plano, kur reikia gintis vienaip, mes atrodo keičiam gynybos sistemą, tas pats polime, turim planą atsivedinėti tam tikrų žmonės, mes pradėjom to nebedaryti, pradėjom šiek tiek galbūt panikuoti, bet sakau, kažkiek, manau, išgelbėjo tas gynybos pakeitimas. Kai pakeitėm šiek tiek gynybą, keletą gerų atakų gynyboj, ir mes vėl apsiraminom ir polime vėl pradėjom susirast, ką mums reikia ir sakau, tikrai tada viskas veikia pagal planą, tai išmau, kad labai daug lėmė tas gynybos pakeitimas. Mes kažkiek planavom tą daryti, tik norėjom išlaikyti kuo ilgiau, neparodžius tos vadinamos zoninės gynybos, bet gale vėl, galima sakyti, kad tas gynybos keitimas buvo kažkiek ir pagal planą, mes norėjom tą dalyką padaryti ir tikrai suveikė. Rungtynės teko baigti be dviejų savo lyderių, Santa ir Jeva įsibaudavo, tada spurtas atsivyko. Ar pamatė kažko kitokį komandos veidą, ar tas krepšininkas, kurios galbūt dar gali ir turi potencialą būti tom vedlim? Taip, tai faktas, sakau, labai džiaugiuosi, ypač už nuoširdžiai pasakysiu, už kelias žaidėjas, kuriom galbūt to labai reikėjo, tai Gabija Šekšdaitė, jinai dabar šį sezoną tikrai pasiėmė didelę rolę, tai pagrindinis aukštas žmogus, jinai praeitą sezoną, galbūt ta rolė buvo šiek tiek mažesnė ir buvo labai svarbu, kaip jinai sužaidė tose rungtynėse, nes vėl dengė tikrai labai stiprų žmogų, tai Daugilė, tiek gynyboj, tiek polime, jinai fantastiškai sudirbo. Ir dar vienas epizodas, kur sakau, yra labai malonus, tai gale teko išeiti Klaudijai Janinytei, kuri beveik visas rungtynės nežaidė. Ir tas vadinamas čardžas, kurį pasiėmė gale rungtynių, nu, tai jisai buvo fantastinis. Klaudija pati po rungtynių pasakė, kad dabar kitose rungtynėse jau nei vienose turbūt nebebijo žaisti tokiu momentu išėjus. Ir tas labai svarbu, nes vėl laukia dar daug tų svarbių rungtynių ir labai svarbu bus, kaip visa komanda funkcionuos, ne kelios tos lyderės, o tos vadinamos, kur dabar galbūt atradom naujas ir taip toliau. Tai tas yra labai svarbu, aš manau. Komanda vasarą prarado Daugilę, Kristė, tos pagrindinės vedlės, dabar jos atstovauja Vilniui. Ar ta pergalė dabar yra dar saldesnė, turim menį, kad dabar šitos dvi vedlės, kurios praeitą sezoną vedė komandą į priekį, buvo įvyktos šitam finale? Gal jinai saldesnė yra ne dėl tų žaidėjų, galbūt man yra saldesnė dėl tų, kurios dabar liko komandų ir, kaip sakant, įrodė, kad gali jas pakeisti. Kristė, Daugilė, tikrai yra fantastiškos žaidėjos, praeitą sezoną mums daug padėjo ir kaip žmonės yra labai, sakau, fantastiniai žmonės. Dėl jų gaila, bet mes esam skirtingose barikadų pusėse ir mes žiūrim, kaip sakyti, savo komandos. Antras turės finalas iš eilės, kai pavyksta laimėti, kaip jums pačiam, aišku, ir vyriausiam treneriui, na, galbūt kažkokios paslaptis, tas nuteikimas žaidėjų, kad na, jūs visus tokios užsivedusios ir nepaisant to underdogo rolės. Vėl, pirmas dalykas, kurį išskirčiau, galbūt yra stafas, visas stafo darbas, tai yra asistentas, daktarė, fizinio rengimo trenerė, atliko fantastišką darbą ruošiantis, tiek ir asistentas su savo peržiūrom, taip toliau. Daug gerų idėjų šio ir ne toliau komanda. Vėl irgi sakau, tikrai, nu, aš manau, kad tokios rungtynės, jose nereikia kažkokio papildomo nuteikinėjimo, mes žinom, kur einam, žinom, ką lemia tos rungtynės ir to žaidėjas, sakau, aš prieš finalus kaip tik mano asmeninė gal tokia taktika labiau neužvedinėto, kaip tik nuramint, nes vėl ypač pas merginas būna tas labai dažnai tas perdegimas vadinamas. Tai galbūt kaip tik reikia nuraminti ir sakau, bet nu, aš šiandien susverkė, sakau, tikrai labai neblogai. Džiaugiuosi dėl to. Šešios žaidėjas dėl pražangų ir limito nebaigė rungtynio. Ar jums yra tekę matyti kažką krepšinėje panašaus? Gal ir tekę matyti yra, bet pačiam patirt ne, nes galia rungtynių nuo širdžiai jo, jau net kai gavo Kazučiūnai tą penktą pražangą, atsisukau suolą ir dar reikėjo paieškoti, kuri žaidėja gali eiti, nes nu, vėl atrodo, kad viso su 5, tai tikrai pačiam taip netekė, bet nu, vėl čia tas galbūt ir, kaip sakau, ta pergalė dėl to ir saldesnė, nes nu, realiai mes, sakau, tiek žaidėjų iškritus sugebėjom įrodyti, kad mes visiek esam geresni, tai čia, sakau, nuostabu. Vienas titulas į Kauną keliauja, kokia būtų prognozė rytojaus? Rytojaus, vėl nu, mes kauniečiai norim, aišku, kad ta pergalė būtų Žalgirio, neslėpsim. Tuo tikim, žiūrėsim, palaikysim ir tikimės, kad dar vienas trofėjus grįš į Kauną. Būtų labai smagu.